Sveiki vaikai, šiandien mūsų pamokos tema – žaidimas – nosinių raidžių kelias. Įsidėmėtinos rašybos žodžiai – diktantas. Pamokos tikslas ir uždaviniai – pakartoti ir įtvirtinti įsidėmėtinos rašybos žodžius. Parašyti diktantą. Kęstutis sugalvojo žaidimą – kelionę pas močiutę. Ši visus vaišins saldžia sula iš molinio sočio, tačiau kelyje daug kliūčių – stotelių. Kiekvienoje stotelėje reikia sustoti ir atlikti užduotį. Trumpai aptarsime visas stoteles. Pirmoji – joje reikia įminti mįslę. Antroje stotelėje – ąžuolinių stotelėje – pasakyti tris daiktus, kurie daromi iš ąžuolo. Trečioje – žasinėlio stotelėje – sugalvoti ir parašyti žasinėlio vardą. Ketvirtoje stotelėje – prisiminti ir pasakyti arba pačiam sukurti žasies pamėgdžiojimą. Tada galėsite keliauti toliau iš žasyčių stotelės. Penktoje mįslių stotelėje įminkite mįsles. Šeštoje ąsočių stotelėje reikės nupiešti gražų ąsotį. Atkeliavę į septintą stotelę žasyčių kaimas, parašykite po sakinį su žodžiais manęs ir jūsų. Nuo aštuntoji stotelė jau močiutės namai. Sudėkite stebuklingą žodį pabirusi kelyje. Parašykite jį. Ir būtinai pasakykite tą žodį šypsodamiesi. Keliaudami per šias stoteles, jūs vaikai pakartojate įsidėmėtinos rašybos žodžius. Kestutis, myslė, manęs, tavęs, mūsų, jūsų, žodelis žasyčių. Mįslių, ąsočių, žasinėlio, ąžuolų, ąžuolyjų. Tai žodžiai, kuriuos mes turime įsidėmėti, nes jie rašosi su nosinėmis raidėmis žodžio pradžioje ar viduryje. Na ir šiandien jūsų laukia trumpas diktantas, kurį padiktuos mokytoja. Linkiu parašyti jį kuo puikiausiai ir nepadaryti nei vienos klaidos. Sėkmės jums!